Taip, akis jūsų tikrai neapgauna. Man už nugaros stovi beveik legendinis, beveik klasikinis Porsche 944. Tačiau ar tikrai jis gali būti legendinis ir klasikinis? Šiandien ir išsiaiškinsiu. Vadinti šį automobilį klasikiniu dar kiek per anksti, tačiau taip vadinamas youngtimeris jis jau yra. 1982-aisiais pradėtas gaminti 944 ant surinkimo linijos įsilaikė iki pat 91-ųjų ir per šį laikotarpį buvo pagaminta daugiau nei 163 tūkstančių automobilių. Žiūrint šiandienos masteliais, tai nėra stulbinantis skaičius, tačiau palyginti su kitais Porsche modeliais, šis vienas sėkmingiausių. Sėkmė lėmė tai, kad 944 buvo palyginti pigus ir labiau komfortiškas nei sportiškas, todėl puikiai tiko ilgoms kelionėms ir kasdieniam važinėjimui. Savo metu tiek šis 944, tiek jo pirmtakas 924 įnešė šiokią tokią sumaištį, nes tai buvo pirmasis Porsche modelis su varikliu priekyje. Šalia to automobilius turėjo ir daugiau įdomybių. Nors Porsche šį modelį kūrė kaip biudžetinį automobilį, tačiau inžinieriai vis tiek pasistengė. Štai pavyzdžiui, priekyje yra automatiškai pakeliami ir nuleidžiami žibintai ir viskas tik tam, kad oro pasipriešinimas būtų kaip įmanoma mažesnis. Inžinieriai pasistengė ir kurdami tai, kas yra po kėbulu. Mano mėginamas 944 turi 2,5 litro atmosferinį variklį su 160 arklio galių. Jis ypatingas tuo, kad turi tik 4 cilindrus, tačiau Porsche inžinierių dėka yra malonus kaip 6 cilindrų variklis. Gamintojai tai pavyko pasiekti dėl balansinio veleno, kuris sukdamasis du kartus greičiau nei alkūninis velenas, sumažina vibraciją ir leidžia varikliui dirbti tolygiai. Tokia konstrukcija leido naudoti mažesnio darbinio tūrio variklį, o tai padėjo sutaupyti kuro sąnaudų ir svorio. Būtent svorio balansas yra įdomi šio automobilio pusė. 944 pavarų dėžė sumontuota už galinio tilto, todėl pavyko pasiekti beveik idealų svorio balansą. Priekinė ašiai tenka 51, galiniai 49% svorio. Dėl šios savybės 944 yra puikiai valdomas automobilis. Šis 944 apgavo net pačius savo kūrėjus. Pavyzdžiui, iki 100 km per valandą įsipėgėjo greičiau, negu teigia gamintojas. Taip pat galėjo pasiekti didesnį maksimalų greitį, negu galvojo Porsche. Nebūdamas itin galingas, 944 iki 100 km per valandą turėjo įsibėgėti per beveik 9 sekundės. Tačiau iš tikrųjų tai gali padaryti visą sekundę greičiau. Maksimalus greitis turėjo būti 210 km per valandą, tačiau pavyko pasiekti 220 ir net šiek tiek daugiau. Tikrų tikriausias apgavikas. Bėgant metams automobilis tik greitėjo, kol sulaukė pačios galingiausios turbo S versijos. Toks 944 turi beveik 250 arklio galių ir galimybę nuo 0 iki 100 km įsibėgėti per 6 sekundės. Tai vienas labiausiai vertinamų 944 modelių ir vienas brangiausių. Tačiau jeigu norisi tikros retinybės, tuomet dėmesį reikia kreipti į vieną iš 625 pagamintų turbo S kabrioletų. Vienas dalykas, dėl ko man labai patinka šis Porsche, kad jis neturi jokių kvailų elektroninių sistemų, tik tai, kas reikalingiausia ir nieko daugiau. Dėl to jis visų 100% atsiduoda tik į vairuotojo rankas. Jeigu mėgstate jaustis tikro automobilio valdytojų, tuomet 944 yra tai, ko reikia. Vienintelis pagalbininkas kelyje tai ABS sistema ir tai tik vėlesnėse versijose. Pirmo šio modelio versijos neturėjo net vairo stiprintuvo. Daugiau jokių gudresnių už vairuotojo elektroninių sistemų. Tai leidžia mėgautis automobiliu, tačiau tuo pačiu ir nepersistengti. Viduje jokių prietaisų, kurie verstų sukti galvą ir atitraukti dėmesį nuo vairavimo. Viso labo keli mygtukai ir rankenėlės. Nors važinėjo be nesilpniausia versija, tačiau ir tų 160 arklių visai pakanka. Maloniai pajudėdamas iš vietos, automobilis saukiai didina greitį. Važinėjančių automobilių dar kartą tenka įsitikinti tuo, kad Porsche puikiai kasdieniam naudojimui subalansuoti automobiliai. Labai patogi vairuotojo pozicija leidžia mėgautis automobiliu net ilgoje kelionėje.
Mieste užkliūti gali nebent platus kėbulas ir žemas priekinis bamperis, tačiau daugiau jokių nepatogumų. Pripratimo reikalavo bėgių perjungimo svirtis. Net ir įjungus pavarą, jį tabalavosi kaip skalbinė ant virvės. Tačiau greičiausiai tai šio konkretaus automobilio liga. Vienas dalykas, kuris nekelia dviejonių, tai automobilio stabilumas ir paklusnumas. Važiuojant į staigesnius posūkius, 944 su pasididžiavimu demonstruoja savo beveik idealų svorio balansą ir neleidžia suabejoti stabilumu. Vairo mechanizmas taip pat vertas pagyrimų už jautrumą ir informatyvumą. Viską sudėjus į krūvą tenka pripažinti, kad tai vienas maloniausiai valdomų automobilių, kokį kada nors teko vairuoti. Turėdamas galingesnį variklį, 944 suteiktų dar daugiau smagumo. Tačiau persistengti neverta. Tai ne pirmos jaunystės automobilis, todėl su 944 elgiantis grubiai, jis gali supykti ir sulūžti. Gedimai neprognozuojami ir nepigus. Tačiau apie juos ir apie kantrybę, kurios gali prireikti turint tokį automobilį, mums papasakos mūsų draugai – servisas R2L. Patikrinam automobilį ir gedimų tikrai radom pakankamai nemažai. Reiktų visų pirma priekinius ir galinius stabdžių diskus bei kaldėlės pakeisti, nes yra gerokai susidėvėję. Taip pat priekiniai amortizatoriai yra ištekėję. Priekinis dešinis šarnyras reikia keisti. Priekinis ratų guolis bei galinis dešinis guolis. Jos taip pat reiktų pakeisti. Taip pat vienas iš generatoriaus įtempėjų guolių skleidžia garsą, tai reikia išsiaiškinti, kuris ir taip pat jį pakeisti. Alkūninio velino priekinis rebokštis leidžia tepalą. Taip pat pastebėjo, kad vairo kolonėlė turi klybėjimą ir tepalo nuotekį, tai tektų remontuoti. Ir galinis reduktorius leidžia tepalą. Šių Porsche eksploatacija, ką reikėtų žinoti, kas yra silpnas iš automobilių vietos? Na, matot, šitas Porsche nėra pritaikytas sportiniam važiavimui. Galima sakyti, gana toks trapus ir biudžetinis automobilis. Na ir jeigu važinėsite ekstremaliai, tai tikėtina, kad net laikys tiek galiniai pusašiai, tiek granatos. Čia mes turime bene silpniausią 2,5 litro benzininį variklį. Kokių niuansų yra su juo? Svarbiausia stebėti tepalo lygį, nes jis pats variklis pasižymi tepalo deginimu. Tai toli gražu nėra dažnas svečias Lietuvos keliuose, tikriausiai ir dalių jam rasti nebus paprasčiausia užduotis. Na taip, su dalim tikrai problemų iškils, kai reikės užsakinėti, nes jas praktiškai internetu reiktų užsakinėti ir laukti tenka apie 2 savaitės, tai tikrai. Dėl geresnės aerodinamikos šis Porsche turi pakelimus ir nuleidžiamus žibintus. Tačiau galbūt tai gali būti ir problema. Na taip, pasitaikė problemų iš tikrųjų su pakeliamai žibintais, jau užstringa tiesiog. Na, bet yra gerai, kad yra mechanizmas mechaninis, kuris tiek pakelia, tiek nuleidžia tos žibintus. Porsche 944. Tai automobilis, kuris džiugina vairuotoją, kuris mėgsta ir moka valdyti automobilį. Tačiau reikia būti pasirengusiam, kad jis gali pareikalauti neplanuoto ir nepigaus remonto. Kita vertus, pats automobilis nėra brangus. Lietuvoje jų vienetai, todėl norint tokį įsigyti, vertėtų žvalgytis į užsienio rinkas. Ten paprastas 944 gali kainuoti apie 4-5 tūkstančius eurų. Turbo versijos gali kainuoti 2 kart tiek. Tikrai ne pati didžiausia suma už Porsche. Nereikės piniginės išpurtyti iki paskutinio cento norint ir apsidrausti šį automobilį. Pigiausią civilinės atsakomybės draudimo pasiūlymą edrauda.lt puslapyje radome vos už 93 eurus. Kasko pasiūlymo nesulaukime. Galbūt dėl to, kad automobilis yra gerokai pagyvenęs. Ar 944 klasikinis? Ne visai. Iki šio statusų jam dar reikia šiek tiek pasenti. Ar jis legendinis? Taip pat ne visai. Didelė žymės Porsche istorijoje šis automobilis nepaliko. Tačiau tai sportiškas ir patogus automobilis, kuris leidžia mėgautis vairavimu. Ir jeigu tai jums svarbiau už pinigus ir statusus, 944 puikus pasirinkimas.